Lietuvos krepšinio lygoje Kauno Žalgiris šįsyk išvykoje 88-71 vėl įveikė Prienų Rūdupį. Čempioniškai trečiąjį ketvirtį užbaigė Dežuanas Kolinsas. Amerikietis 3 taškus pelnė taikliu metimu iš savo aikštės pusės. O jau pasibaigus rungtynėms vietos ir galiai aktyvavo dūminius užtaisus, dėl to suveikė priešgaisrinis aliarmas. Teko tokiu būdu palikti areną. Varžybų dar ne. Neteko. Evakuacijos palieki maskai. Nu jo, bet kai matot, nelabai skuba. Susitikimą sėkmingiau pradėjo žalgiriečiai. Jie ir diktavo rungtynių tempą. Tačiau šeimininkai nesitraukė nei per žingsnį. Pirmąjį ketvirtį kauniečiai laimėjo tik dėka taiklaus Tomo Delininkaičio tritaškio. Prasidėjus antrajam kėliniui prieniškiai klimpo Žalgirio gynyboje. Tuo netruko pasinaudoti svečiai. Netrukus pasipylė taiklų žalgiriečių tritaškiai. Tačiau Rūdupio krepšininkai darė viską, kad kauniečiai nesusikrautų saugios persvaros. Vis tik baigiantis kėliniui Žalgiriui pavyko atsiplėšti 9 taškais. Kaip paaiškėjo vėliau, šeimininkams jėgų užteko tik pirmai rungtynių daliai. Tuo naudodamiesi kauniečiai netruko susikrauti solidų pranašumą, o po įspūdingo Žuano Kolinso metimo aidint trečio kėlinio sirenai, kauniečiai pirmavo jau 19 taškų skirtumų – 72-53. Ketvirtasis kėlinys buvo formalumas. Jį dėjimu po Kolinso perdavimu pradėjo Rakovičius, kalinėtis tritaškiu ir Delininkaitis metimu šarčiau dar labiau padidino Žalgirio pranašumą. Pasižymėjo ir Lipkevičius bei Tadas Klimavičius, penktai tritaškį įmetė ir Jankūnas, o paskutinius taškus rungtynėse pelnė Žygimantas Janavičius. Galutinis susitikimo rezultatas – 88-71. Kuo paaiškintum tai, kad vienu metu įgyja dviženklę persvarą, po to ją lyg ir paleidžia? Sunku pasakyti, nežinau, gal šiek tiek atsipalaiduojam, jau manom, kad 20 taškų pakankamai, bet kamuolys apvalus. Šitose rungtynėse padėjo, pridėjo sportinio pykčio tai, kad jūs pralaimėjote. Tai be abejo, be abejo. Norėjot atsirevanšuoti. Taip. Kada nors buvai palikęs pastatą evakuacijos metu po rungtynių? Žalgirio arenai, per treniruotę. Rungtynės vėl buvo įtemptos pradžioje varžovai. Tikrai priešinosi atidavė visas jėgas. Mes laikėme aukštą tempą, stipriai gynėmės ir, manau, jie lūžo vidury varžybų. Praėjusią savaitę kauniečiai dar 2 kartus grūmėsi su Rūdupio ekipa. Baltijos krepšinio lygos ketvirtfinalio serijoje abi komandos pasidalijo po pergalę. Dar vienos rungtynės tarp šių ekipų bus žaidžiamos trečiadienį Žalgirio arenoje.